Tai šiandien atsikėliau, žinodamas, kad eisiu žiūrėti 3x3 varžybų. Galvojau, kad pamatysiu Kaukėną, taip ir buvo. Ir žinojau, kad gal bus dar kai kurių žvaigždžių, tai Lavrinovičiai. Ir tiesiog buvo smagu pamatyti jas. Visiškai nieko neįtariau, tiesiog galvojau, kad jūs pakvietėt mus tiesiog pažiūrėti. Ir tiek, o daugiau tikrai nieko nežinau ir neįtariau. Mano vyras yra labai sportiškas, nuo pat mažų dienų jie sportavo, mėgo sportuoti, bet jie turėjo tą problemą lūžių kaulų trapumo. Tai jie labai stipriai mes jų ir neleisdavom sportuoti, bet kiek galėdami jie tiek sportavo. Ir nuo 2012 metų aš labai gerai atsimenu, kaip mes visi žiūrėjom krepšinį, stebėjom ir kitas rungtynės olimpiados. Ir po to pradėjo labai domėtis. Tai aišku, vaikiškas darydavo laidas, tokias per YouTube, krepšinio apžvalgas. Žodžiu, labai rimtai domėjusi. Aš sakau, net jie pasakodavo man apie krepšininkus. Buvo momentas, kai mes daugiau su vyru dar žinojom apie krepšinį. Ir po to kažkoks atėjo lūžio momentas, kai jau viskas, mes supratom, kad mūsų vaikai apie krepšinį žino gerokai daugiau negu mes. Kol kas sunku patikėti, tikrai be žodžių, reikės turbūt kelių dienų, kad suvokčiau. Bet tikrai išsipildžiu svajonę. Kiekvieną rytą keliuosi, kai Sabonis žaidžia, kad pažiūrėčiau statistiką, kaip jis pažaidė. Tai tikrai didelė garbė bus jį pamatyti. Ir taip pat į Ameriką nuskris. Ne kiekvienas gali to paskirti, tai labai dėkoju Jums, ačiū.